Aną dieną viena viešos erdvės višta su bukake makauliai įtalpino į savo feisbukinę talpyklą tokią bobiškai kaimietišką provokaciją. Štai jums monochrominis snukis, kurio viena pusė yra Vladimiro Putino, o kita to ūsų bartuko, kuris sifilitinio smurfo balsu šnypšė savo kaimietiškus pramanus ir savo blėniais jį užtvindė visą YouTube'ą. Atseita būdų tokie didžiai vyriai, kiti savo atitinkamos tautos interesų gynėjai. Tai lemtingai sutapo su mano eilinėmis Putino paieškomis YouTube eiliniam lnkgo.alfa.lt skečui. Įvyko pirmas kartas, kai aš pasistengiau pasiklausyti Putino kalbos kaip koks paprastas žmogus. Sutapkim, triusikais ir prakaituotais šyvais kodliukais po pažastimis. Kaip koks beždžionė, kurias paprastai vadina žmonėmis iš gatvės arba liaudimi. Kaip kažkas tarp marozo ir šliundros, kas sudaro apie 10% Lietuvos ir 99% Rusijos gyventojų. Putinas kalbėjo tame savo mėlyname fone, atsakydamas į kažkokio BBC žmogaus klausimą, apsuptas savo šikna laižių, rusofašistinių grybų be sąžinės, be garbės, be orumo ir negražių it sodomitiniai raganiai. Jis buvo labai įtikinantis. Jau tą tai jis tikrai turi. Apdovanotas vidutinio sudėtingumo sofizmo generavimo programėle, įgavęs daug ilgametės patirties, meluojant be atpildo, šitas pokemoninis gnomas pūtė savo įtikinančią miglą gausiai auditorijai verkšlenančių bobiškų pusiau šnapždėsių. Nors šiaip savoka meluoti jo atveju netinka, nes tai, ką jis daro, nėra melas kaipo toks. Tai yra baisesnė melo forma, gabalėlis tiesos pramaišom su melu. Kad jau prakalbom apie melo formas, tai štai jums ir pati baisiausia melo forma. Tai yra, kai gabalėlis tiesos pamaišomas su melu ir meluojantysis, tuo pats nuoširdžiai tiki. Tai yra aukščiausia, dar neperspėjota melo forma. Ir tai yra Rusijos žmonių dvasinis būvis. Ir tai yra planetos prakeikimas. Putinas yra mėgstamas daugybės galvijų. Nemanykit, kad tik Lietuvoj ir Rusijoje pilna putinistų. Ne, jų pilna visur. Paskaitykit komentarus po Putino filmukais YouTube, parašytus anglakalbių žmonių iš viso pasaulio, tame tarpe ir iš JAV ar Britanijos. Tyrinėdamas pačią patogiausią ir visiems prieinamą sociologinę dirvą, Facebooką, aš radau pavyzdžiui ir Putino gerbėjų švedų. Kalbu apie tokius užkietėjusius, tikrus, agresyvius Putino fanus, realius, netrolius. Taip tai buvo jauni švedai ir jų buvo visai netgi krūva. Putinas yra mėgstamas kai kurių ir čia nieko nepadarysi. Geriau panagrinėkime, kodėl taip yra. Panagrinėkime moksliškai, be užuolankų ir saviapgaulių. Grįžkim prie minėtos jo kalbos, kuris negailestingai, anot antraštės, triuškino BBC šmikį, uždavusi nepatogų klausimą. Putinas atsakinėdamas, kaitino retoriką, užsivedinėjo ir darė tai gana meistriškai, arba bent jau pakankamai mokšiškai, kad įtikintų debilus ir užkariautų paprastas smegenių protus. Savo liguistai artikuliuotą, patyrusio ir valingo pederasto prokalbę, Putinas suko analogijų malūnėlį tarp JAV ir Rusijos. Ir tai jo trida buvo lygiai tiek aistringa, kiek ji buvo klaidinga. Jis pradėjo nuo akiplėšiško melo, sakydamas, Rusija nieko nepuola. Nors 2008-aisiais Rusijos armija peržengė Sakartvelo sieną su šūviais ir visais kitais rusų taip mėgstamais užsienio politikos įrankiais. Ta pačia sekundė visi normalų žmonės turėjo pakilti iš vietų ir išeiti iš salės, nes kažkokia žemarūri beždžionė šūdinų kostiumų
atvirų tekstų jiems į akis melavo. Bet salė klausė toliau. Ir žemarūrė meluojantį beždžionę šūdinų kostiumų, jiems į akis melavo toliau. Aš nesigilinsiu į atskirus tos jo kalbos punktus, nes neponiškas tai užsiėmimas su melagėliais terliotis. Aš tik dekonstruosiu pagrindinį tos jo melo šešupės algoritmą, kurio esmė – Amerikai galima steigti savo bazės užsieniuose, o Rusijai ne – taip nesažininga. Visa tai dekonstruojama labai paprastai. Paskaičiuokim, kiek pasaulyje yra šalių, kurios nori karinio Amerikos buvimo, ir kiek yra pasaulyje šalių, kurios nori karinio Rusijos buvimo. Kiekvienas supranta, kad absoliuti dauguma pasaulio valstybių savo teritorijose, jeigu reikėtų rinktis kažkieno karinį buvimą, žymiai mėliau matytų JAV armiją, o ne Rusijos vojenčiną. Aš jau nekalbu apie Baltijos šalis, Lenkiją ir galbūt Rumuniją, o gal net Suomiją. Akivaizdu, kad čia net nėra klausimo, jeigu reikėtų rinktis. Nes to šalis tiesiog nori JAV kariuomenę savo šalise, ir tai suprantama. Ir niekas iš normalių šalių nenori Rusijos kariuomenę savo teritorijoje. Čia ir yra atsakymas. Tai yra akivaizdu. Ta supranta net toji atstą garinantį viešosios erdvės šliundrą su bukake galvoj. Ir čia griuvo visi Putino argumentai, visos jo analogijos. Tai tiek apie tai, nes daugiau neapsimoka, nes toliau tik smulkmenos. Pasiaiškinkim, kodėl Putinas yra užkariavęs kai kurių žmonių širdis. Ir kas tie žmonės? Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.